Prieš sezoną supratom, kad šie metai bus išskirtiniai ir netgi Lietuvoje bus laimėti viską sunkiau negu ankstesniais metais, nes pasikeitė Lietuvos futbolo taurės formatas ir 2 taurės per vienus kalendorinius metus, per vieną sezoną, tai daug didesnis iššūkis, ypatingai ta antra taurė buvo, nes visos rungtynės iš 1 rungtynių, todėl automatiškai jos kiekvienos iš tų rungtynių tampa kaip finalas ir dabar žiūrint atgal, tai iš tikrųjų yra labai smagu, kad mes turėjom tokį, galima sakyti, istorinį sezoną, nes 2 taurių per vieną sezoną niekas nėra laimėjęs ir aš tikiu, kad niekas neturės galimybės laimėti jų. Ir tai, net jeigu turės galimybę, geriausiu atveju manoma tik tai pakartoti tą patį pasiekimą. Bet net jeigu pakartos, tai ta komanda dar turi laimėti ir super taurę, ir čempionatą. Tai yra 4 titulai per metus. Aš manau, kad tai buvo įspūdinga. Žalgiris buvo tuo metu tokioj, galima sakyti, tranziciniam tokiam statymo periode, kada pasikeitė gan nemažai žaidėjų prieš pat tą super taurės finalą. Mes dar praradom ir Jurijų Kendišą, kuris išvažiavo į Baltarusiją, į BT klubą. Ir aišku, buvo įdomu pažiūrėti, kaip įsilies mūsų nauji žaidėjai. Todėl, aišku, buvo galbūt kažkiek ne tai, kad nerimo, bet tiesiog buvo įdomu, nes aš manau, kad mes Žalgirį tą mentalitetą, tą tikėjimą savo jėgom visą laiką turim. Pačios rungtynės super taurės buvo tokios, sakyčiau, geros rungtynės. Iš tikrųjų atsimenu, kaip vakar, kad būtų buvę. Tai mes pradėjom gan neblogai, bet po to vieną kartą davėm Trakam sukurt progą, antrą progą baigėsi įvarčiu. Tuo metu buvo mūsų pirmos oficialios rungtynės, irgi trūko susižaidimo tų tarpusavio ryšių gynyboje, tai irgi buvo tokia klaida. Bet mes šiemet buvom kitokie, jeigu pernai mes nelaimėjom praktiškai ne vienų rungtynių, kada mes pralošinėdavom, kada pirmi praleisdavom įvartį, tai šiemet mes tą padarėm jau pačiose pirmose rungtynėse. Ir Linas Pilibaitis tiesiog įgrūdo kamuolį nuo vartų linijos į vartus. Ir tada, kada mes atėjom į pertrauką po pirmo kėlinio į Rūbinę, tai tiesiog nebuvo jokių abejonių, kad tas rungtynės mes laimėsim. Tiesiog buvo toks užtikrintumas, kad šį kartą mes stipresni, mes tikim, kad mes nepaleisim. O nežinau, kaip iš tikrųjų buvo Trakų Rūbinėj, bet ko gero buvo atvirkščiai, buvo toks dežavų jausmas, kad jo, mes čia norim, mes čia galim, nes jeigu prisimintai porą savaičių prieš tą super taurės finalą, tai kur tu beatsiverstum internete kokį ar websaitą, kuris bent kiek rašo apie futbolą, tai interviu tam tikrų futbolo specialistų, legendų, žaidėjų, trenerių buvo viena nuomonė formuojama iš visų pusių, kad nuojautos visiems kuždėjo, kad taurę į viršų kels Trakai. Tai Rūbinėje ypatingai mes turėjom tokią labai didelę motivaciją ir buvom net atspausdinę tuos keletą interviu tiesiog prieš
rungtynes Rūbinė iškabinė, kur žaidėjai irgi matė tiesiog tą tokią išorinę motivaciją įrodyti visiems, kad Žalgirio tu nurašyti negali. Nepavyko mums įmušti antrą kėlinį, bet jau matėsi, kad mes esam geresnė komanda ir tiesiog su kiekviena toliau einančia minute mes žaidėm geriau. Pratęsimo pirmo kėlinio metu Marius Rapolis, Trakų vartininkas, nesugavo kamuolio po tolimo smūgio ir Vytautas Lukša pataisė tą kamuolį į vartus ir tiesiog Trakam jau nebuvo jokių šansų atsigauti po to įvarčio ir tada jau tas antras pratęsimo kėlinukas buvo egzekucija. Ten mes sustiprinom žaidimą, Livelto išėjo ir Marius Žaliukas po to. Livelto ten juos tiesiog sunaikino gale, sukūrė 2 įvarčius, Tautvydas Eliošius įmušė 3 įvartį ir Mantas Kuklys pabaigė jau po Mariaus Rapolio pašalinimo, įmušė 11 metrų baudinį ir mes laimėjom 4-1, taip ir laimėdami pirmą trofėjų sezone. Paslaptis, kad visada, kada mes turim tą rinktinių pertrauką, visada iš mūsų išvažiuoja gan nemažai žaidėjų, tai 5-6 žaidėjai, jeigu dar sutampa su jaunimo rinktinėm, tai visada būna tokia pertrauka, kada tu negali pilnavertiškai dirbti. Ir niekada mums tas sugrįžimas po tos pertraukos nebuvo lengvas. Būtent tai ir atsitiko, kad mes pirmas rungtynės su Lietava žaidėm būtent po tos pertraukos, tik tais visi susirinkę ir komanda, kaip ir sakau, tuo metu dar buvo tokioj tik tai vystymosi stadijoje, kada visi žiūrėjo vienas į kitą ir galvojo, kur aš čia stoviu, ar aš čia žaidžiantis, ar aš čia rotuojamas, ar nuo keitimo einu, kur aš iš viso esu. Ir taip toliau, ir taip toliau. Todėl natūralu, kad visų rungtynių tu negali laimėti, ypatingai kada pasikeitė didelį dalis sudėtis ir tiesiog mums reikėjo surasti savo žaidimą. Ir kažkurio metu ten buvo, jeigu neklystu, mes per 6 rungtynės ten pradžioj tuo laikotarpiu praleidom gal 9 įvarčius. Tai esmė buvo būtent tai, kad susitvarkyt, kad nebūtų tie mūsų vartai tokie kiauri, kad priešininkai netikėtų visą laiką, kad jie gali mums įmušti. Ir atsimenu, su Lietava tai buvo tokios būtent keistos rungtynės, mes išėjom į aikštę ir pirmą minutę jau pralašinėjom 1-0, nes gal kokią 25 sekundę 11 metrų baudinys į mūsų vartus ir vėl toks knockdownas, knockoutas ar smūgis ir vėl reikia atsigavinėti ir po to Jonavos komanda tokia labai užsivedus buvo, mes truputį atsivėrėm, noras eiti išlyginti rezultatą, praleidom dar vieną įvartį, 15 minutę, kada tu pralaiminėjai 0-2, tai yra rimta. Bet sugebėjom tas rungtynės pabaigti 2-2, nors atsimenu tas vienas toks iš to laikotarpio mūsų sezonų, vienas toks ryškiausių vaizdų, tai stovi tiesiog prieš akis, kaip antram kėliny 3 Jonavos žaidėjai išbėga prieš vieną Saulių Klevinską ir rezultatui esant 2-1, tai irgi galėjo mušti 3 įvartį ir Dominikas Galkevičius neįtikėtinų smūgių tiesiog siunčia į aukštai virš vartų ir tada toks vėlgi dežavų jausmas, jeigu jūs tokio neįmušėt, mes tikrai savo įmušėm ir paskutinės sekundės Mamadų siunčiam į ataką, į puolimą ir jisai įmušė išlyginamą įvartį. Po to sekė ten Atlantas, vėlgi tos rungtynės tokios buvo blogos, sakykime, kūrybinė prasme, nes mes labai ilgą laiką negalėjom absoliučiai nieko sukurti, bet tai buvo mums toks mažas žingsnelis į priekį, kada mes pradėjom geriau žaisti gynybą. Ir nors mes pralaimėjom, praleidom įvarčius ir pralaimėjom 2-1, bet abu jų įvarčiai buvo įmušti po kampinę. Pirmas įvartis tai iš viso buvo iš fantastiškos srities
kamuolys tiesiog Maksimovui pataikė į pakaušį, net nežiūrint į vartų pusę ir įskriejo į devyniukę. Ir aišku, vėl bėgi į priekį, vėl ieškai to antro įvarčio, dar vienas kampinis, dar vienas įvartis, pralaimėta 2-1, tai buvo toks sunkus laikotarpis, bet kada toks galbūt persilaužimo momentas buvo, aš galbūt nesakyčiau, kad tai buvo rungtynės, finalinės tos rungtynės su Trakais, bet galbūt jos buvo truputį anksčiau. Tai buvo pusfinalis su Stumbru Kaune, kada mes irgi pirmas rungtynės su Stumbru sužaidėm 1-1 ir tik paskutinę sekundę jau ten pridėto laiko Linas Pilibaitis išlyginamą įvartį įmušė, tai mes pirmavom po pirmo kėlinio Kaune prieš Stumbrą, bet antro kėlinio pradžio iš karto gavom raudoną kortelę ir likom 10. Ir 1-0 priekį, bet Stumbrui reikia tik vieno įvarčio, kad išlygintų bendrą rezultatą ir tada jau, kas žino, pratęsimas ar dar kas ir 10-11, tai nėra niekada lengva. Come on guys, believe, confidence, believe in yourself. Tos rungtynės būtent parodė, kad mes einam teisingų kelių ir pas žaidėjus, pas vyrus buvo maksimali koncentracija, tikrai vienas už kitą ir vienas padedant kitam ir mes tikrai žaidėm gerai ir laimėjom 2-0, Vytautas Lukša įmušė vėl ir ta pergalė vėlgi leido patikėti savo jėgom, kad mes galim. Ir finalas irgi labai įsimintinas, galbūt, nors sako, pirmas finalas labiau būna įsimintinas, bet man atrodo šitas buvo toks dar įdomesnis. Važiavom iš vakaro, visą laiką lijo lietus, tai negalėjom treniruotis toj pagrindinėje aikštėje Telšių, o kitą dieną važiuojant į rungtynes mums sugedo autobusas. Ir kažkur tose Žemaitijos kalvose, ten neaišku kur, kiek ten tų kilometrų iki Telšių, tiesiog nebėra ką daryti, autobusas sugedęs. Tai žinot, kaip yra pas futbolininkus prie tai atbulom negali pavažiuoti, o čia visas autobusas sugesta ir ką daryti dabar. Tai buvo tas toks nerealiai geras jausmas, kada ten porą skambučių ir giminės artimieji, ten Egidijaus Vaitkūno sukviesti Pietų 4 suvažiavo ir tiesiog mus mašinom, lengvosiom mašinom, mikroautobusiukų visus nuvežė į stadioną, kada mes jau ten atvažiavom kai kurie keliais ekipažais, tai mes treneriai ten paskutiniai jau sėdom, tai atvažiavom truputį jau netgi vėluodami, bet tas jausmas buvo toks, kad mes vieningi, kad mus palaiko, kad mes tikrai nesam vieni ir atsimenu, kada mes įvažiuojam į Telšius ir ten kažkokią miesto aikštę ar kas ir visa Pietų 4 susirinkę ten daugybė žmonių, visur žaliai balta ir ten laukia rungtynių, geria alų, ruošiasi savo tiem demonstracijom ir kada jie mūsų mato ir negali patikėti, kad čia Žalgiris, kaip čia toj mašinoje ir tą mikroautobusė sėdi, tai visų tas palaikymas buvo toks iš tikrųjų nerealus. Ir aš atsimenu, priekį sėdime su Egidijum Vaitkūnu, tai būtent jo tas ekipažas buvo, jo artimieji mus vežė, tai jisai treneriai lengvai laimėsim. Tai kada matai tokį nusiteikimą, tu žinai, kad viskas bus gerai.
tą čempionų lygą, tai nerealus jausmas iš tikrųjų yra, aš manau, ir žaidėjam, ir tas, kada tu jau jauti, kad jinai jau čia pat ir tu ruošiesi, ir tu nori ten žaisti, ir nori dalyvauti, tai iš tikrųjų yra geras jausmas ir tuo laikotarpiu dirbti. Aišku, atsakomybė yra didelė visada, bet tuo laikotarpiu dirbti yra labai lengva. Nes nieko nereikia raginti, visi gerina rekordus, visi per skausmą, per traumas, visi tiesiog nori būti ten. Ir mes šiemet pirmą kartą padarėm taip, kad mes važiavom į stovyklą į Sloveniją. Tai porą savaičių prieš čempionų lygą, tai vienareikšmiškai tai buvo labai teisingas klubo vadovų sprendimas, nes taip kaip mes galėjom pasiruošti, niekam netrūkdant, viena čia, kada mes Vilniuje žaidėjai turi šeimas, turi vaikus, turi namus, tai kad ir kaip tu planuotum tuos krūvius, mes treneriai juos planuojam tiesiog ten minutės, sekundės tikslumu, kad tarpai, atsistatymas, kad poilsio gautų, bet suprantama, kada tu grįžti namo, ten reikia su vaikais pažaisti, žmoną į Akropolį nuvežti, ten mašiną sutvarkyti, vaikus ten į būrelius nuvežti, ar stovyklą, ar dar kažkas, galų gale nuvažiuoti su jais, papietauti, pavakarieniauti, tai vis tiek atima energijos, o Slovenijoje buvo taip, kad tu miegi, valgai, treniruojasi, vėl miegi, tai tiesiog atrodo nieko ypatingo mes ten tokio nedarėm ir krūviai nebuvo jie nei didesni negu sezono metu, bet komanda tiesiog augo kaip ant sparnų ir pagrindinis mūsų tikslas buvo būti drąsiems, atsikratyti baimių, žaisti drąsiai taip, kaip mes mokam, kaip mes galim ir labai stiprus sparingo partneriai buvo parinkti ir manau mes tikrai savo planą pasiruošimo metu įvykdėm ir tikrai atėjom pasiruošę čempionų lygai. Ir Liepos 13, man atrodo, pirmos rungtynės buvo su Astana namie. Vėlgi buvo tų mūsų specialistų kalbų, kaip čia dabar bus, 0-3 ir 0-3 ir 0-3 ir taip toliau, nes čia vis tiek Astana komanda buvo, kuri kaip tik tą sezoną žaidė čempionų lygos grupių etapuose, bet viduj komandos aš manau, kad mes buvom pasiruošę, mes buvom labai gerai pasiruošę, gerai išanalizavę ir ėjom žaisti dėl pergalės. Kada baigėsi tos rungtynės, pirmos rungtynės Vilniui ir mes sužaidėm 0-0, bet ten rungtynių gale porą labai gerų progų turėjom, tai tiesiog tas dar labiau pridėjo pasitikėjimo, tai aš atsimenu irgi einant padėkoti pietų 4, tai jau po rungtynių atbėga Mamadu ir coach, we'll win next time, we'll win in Kazakhstan, no problem. Tai buvo tikėjimas begalinis. Okay, guys, just for 1 minute. I don't want to say you well done, because it's just the first half and we didn't win it. And we now gonna go home and we feel like disappointed, oh, we should wanna win this game. Because we had better chances, we had better opportunities, we hit the post. I know how hard it's gonna be there. And I don't want you to repeat the same mistake like we did last year after we drew against Malmo away and we maybe felt, oh, at home it's gonna be easier. It's gonna be 10 times harder there. It's gonna be 10 times harder, but we know what to expect. We can choose different tactics. We know now those players. And we for sure, we can do it. We just need to believe. The belief is everything, what you need to have. Come back tomorrow. Don't think now, oh, we have a good result. We don't have it. We just need to go there and work harder like a girl to make it happen. I want to say thank you, but it's only the first half. I say you well done after the next game. Thanks a lot.
Vakar išgirdau labai gerą frazę, kad ne pinigai žaidžia, nes sportininkai su jais nebėgioja kišenėse, o žaidžia tik širdis ir valia, kuri duoda rezultatus. Todėl komandai ir asmeniškai man tai linkiu, kad tie rezultatai būtų geriausi, o valia ir ryžtas, visa drąsa, kad jum atneštų pergalę. Turėjom surprizą rungtynių išvakarėse, tai tas video, kurį sukūrė mūsų antrosios pusės ir kuris iš tikrųjų buvo nerealus ir tik tai parodė, kaip visada sakau, svarbiausias dalykas pas žaidėją yra jo žmona ar jo draugė, nes tai kokią jos įtaką turi, jos pačias tikriausiai nelabai įsivaizduoja ir kartais pats žaidėjas nelabai įsivaizduoja, bet tai yra labai svarbi dalis ir tas video tiesiog buvo kažkas tokio, ten reikėjo pabūti tam kambarį, toj susirinkimo salėje ir tiesiog pamatyti, ten buvo tokių, kurie nuo pat pirmos sekundės, kai jie suprato, kas čia bus, tai mes tarp kitko buvom dar užbėgant į priekį, sutarė taip, kad po čempionų lygos verksim tik iš džiaugsmo. Kad ašarų, nes mes esam vyrai ir tiesiog mes turim neverkt, bet žaist, laimėti ir tada vyrai verkia tik tais iš džiaugsmo ir iš laimės. Bet jau tada nuo pat pirmų to klipo sekundžių matėsi, kad ne visiems pavyks išlaikyti tą pažadą ir tai buvo kažkas tokio, buvo kažkas nerealaus, ką visus, man atrodo, sukrėtė iki pat širdies gelmių ir buvo tokių pasisakymų po to, kai jau išeinant iš tos konferencijų salės, jeigu dabar būtų rungtynės, o dabar eitumėm į aikštę, tai iš karto pirmą minutę gaunu raudoną kortelę. Tai o čia buvo toks, kiek žaidėjai, kiek visa komanda buvo motyvuoti ir tos šeimos antrosios pusės, tie žmonės, kurie mus myli, kuriuos mes mylim, kaip jie mums padėjo. Sako, kad jeigu tu nori, sieki ir labai stengias, padeda tau ir Dievas. Tai te padeda jums visiems Dievas, visai komandai. Egidijau. Aš tave labai myliu, labai laiminu. Tu esi liūtas. Tu kovok taip drąsiai, kaip liūtas, pasitikėk savim ir pergalės jūsų. Myliu ir laiminu. The best things in life are not the things. It's not about the money. It's about the moment, guys. And you felt it yesterday probably when you watched that video that we showed to you. Probably to some of you it was only one thought. Oh my God, it's not about, I would give anything to them. It's not about the money, but it's about the moment for them to be proud. So that's what we want, guys, today. To make them proud. To make your families, your beloved ones proud. For that, you need to treasure that moment. You never know when another moment will come like this. And last thing, if we're talking about the players, about the teams, if we're comparing, it's not the players who are winning the games. It's about the teams. The teams win the championship. And I see in you that we have the team. So let's go the team together and make our families proud. Come on.
last bit, like Donny said, enjoy. This is a big occasion. Be in the moment, enjoy. You are good players, you know what to do, and you're gonna win today. Who's gonna win today? Ten nutiko tikriausiai tokių dalykų, kurių nei aš, nei žaidėjai visą gyvenimą tikriausiai prisiminsim, nes taip pralaimėti, kaip mes pralaimėjom Astanoj, tai net nežinau, knygose, filmuose taip nebūna. Tai čia scenarijaus net nereikia kurti, jisai iš karto buvo parašytas. Aišku, tas scenarijus, tos rungtynės, vėlgi manau, kad mes nusipelnėm geriau, bet nieko nepadarysi. Dabar tikrai padarysim tai kitais metais, bet viską turėjom savo rankose, bet leidom tam laimės paukščiai išskristi ir nepasiliko jinai pas mus, bet atidavėm viską, ką turėjom. Tai kelionė į Lietuvą ir tas laikotarpis po Čempionų lygos ir dabar netgi galvoti ar kalbėti apie tas rungtynės yra labai sunku. Daug kas sako, geriau ten praloš 3-0 ar 4-0 ir viskas aišku ir tada nėra ko pergyventi, bet aš manau, kad yra visiškai atvirkščiai. Mes parodėm, kad mes augam kaip klubas, mes augam kaip komanda, žaidėjai individualiai parodė, kad jie gali žaisti absoliučiai su bet kuo. Ir tas pralaimėjimas, jisai atvirkščiai, jisai davė mums dar daugiau pasitikėjimų. Nes mes matėm, kad mes galim daryti stebuklus. Kad mes buvom per 40-50 sekundžių nuo stebuklų. Bet tas tikėjimas savim jisai išliko ir po to taip, kaip mes žaidėm Lietuvoje, kaip mes buvom pasiruošę, tai tiesiog mums reikėjo eiti žaisti, mes žinojom, bet kurias rungtynės eidami, mes žinojom, kad mes laimėsim. Ir tik tai klausimas kiek, kaip, kas įmuš ir Andrija, Slavko, Matija, kurie prisidėjo prie Čempionų lygą, davė dar daugiau jėgos, dar daugiau pasitikėjimo, ypatingai, nes jiem galbūt buvo kažkiek lengviau, nes jie neturėjo tos dobelės ten balandžio gegužės mėnesį ir mes iš tikrųjų tapom tokių vieningų kolektyvų, kuriam tiesiog reikėjo netrukdyti ir tiesiog eini ir mėgaujasi žaidimu. Tai aš manau, kad mums pavyko tą padaryti ir jeigu dabar neklystu, man atrodo, 3. ratą mes laimėjom absoliučiai visas rungtynės ir būtent tą ratą išsprendėm čempionato eigą.
manau, kad apie tą finalą negalima šnekėti, nepaminint pusfinalį su Atlantu, kuris irgi toks vienas buvo iš tokių esminių rungtynių šį sezoną. Tai aš niekiek, manau, nesuklysiu sakydamas, kad tai buvo dar vienas mūsų ketvirtas finalas šį sezoną. Jeigu im 2 taurės finalų, super taurės finalų ir rungtynės su Atlantu buvo dar vienas finalas, nes buvo tai padaryta, kad prieš tą pusfinalį paskelbėma, kad finalas įvyks Klaipėdoj, mes žaidžiam išvykoj su Klaipėdos Atlantu, motyvacija pas Atlantą, aš nežinau, ten 5 kartus didesnė, nes jam tikriausiai irgi užtenka pakliūti finalą ir jie nebejoja, kad jie laimės taurę. O čia atvažiuoja Žalgiris ir iš tikrųjų buvo labai įdomios, geros rungtynės ir tas paskutinė sekundė rungtynių 92,03. Tai tas įmuštas įvartis, tai buvo labai saldus ir gal negalima taip sakyti, bet kažkokia kompensacija už tas pralaimėtas rungtynės Astanui. To pusfinalio, aš manau, kad buvo neįmanoma pralaimėti finalą. Finale jau buvo tik laiko klausimas, kada mes įmušim ir kiek įmušim. Pas mus buvo žiauriai didelis pasitikėjimas. Tai tas irgi galbūt ne vien tas emocijų reiškimas, jisai duoda tą saldumą, bet tada, kada tu eini į rungtynės ir tu tiek tiki savim ir tiki komandą, kad mes pasiruošę, kad mes žinom, kad mes tikrai laimėsim ir kada priešininkas ten prieš rungtynę sako, kad tik su Dievo pagalba mes galim laimėti, tai tas irgi duoda labai daug to saldumo, kad tu esi kietas, kad tu padarėjai, kad tu žinai, kad tu turėjai padaryti ir tu padarėjai ir tu nieko nebijai. Tai tas yra irgi jausmas, kurio negalima tikrai nuvertinti. Čempionais vis tiek būtume buvę mes. Tai klausimas kada, kiek laiko mums dar būtų reikėję. O tai dabar čempionatas laimėtas mėnuo iki sezono galo. Tarp kitko irgi toks įdomus dalykas, kad spalio 30, tai spalio 30 pernai laimėtas, spalio 30 šiemet. Ir žaidžiant su Atlantu, tai galiu tvirtai pasakyti, kad kitais metais čempionatą Žalgiris laimės irgi spalio 30 ir irgi žaisim su Atlantu. Kad kaip banaliai skambėtų, išeini 11 prieš 11, priešininkas ruošiasi prieš tave. Visą laiką turim didesnę motyvaciją negu kitose rungtynėse. Nes tai yra Žalgiris, nes tai yra scena, ant kurios galiu užlipti ir galiu pasirodyti. Tai atsimenu po Lietavos rungtynių, kada mes sužaidėm 2-2, tai Lietavos žaidėjas Tomas Alamanavičius interviu duodamas Futbolo TV, sako, dabar apie mus šnekės, jeigu ne visa Lietuva, tai pusė Lietuvos, tai tikrai. Tai parodo, ką jiems reiškia žaisti prie Žalgirį. Tai lengva nėra iš tikrųjų, bet jeigu kalbėti apie sezoną
čempionato tai yra 33 rungtynės. Tai tu gali suklysti, tu turi erdvės tom klaidom. Bet taurės pergalės, 6 iš eilės taurės, tai yra didžiulis pasiekimas. 6 metai, 6 titulai, 6 finalai. Tuose finaluose ne kartą Žalgiris nežaidė su ta pačia komanda 2 kartus. Tai 6 skirtingos komandos. Tai parodo, kad tai nėra iš tikrųjų lengva. Turbūt daugiausia buvo, kaip pasakyti, su Sūduva, bet nes ne dėl to, kad tai lengvos rungtynės, vis tiek reikėjo žaisti, reikėjo kovoti, bet tai buvo tikėjimas. Tikėjimas, kad mes tikrai tą padarysim. Ir kada tu tiki, kada tu tikras savo jėgom, kada tu tiki tuo, kuris yra šalia tavęs, tai tuos tikslus pasiekti yra daug lengviau. Ir aš manau, kad Žalgiriai mes būtent tą turim. Pradedant komandą, bet esant treneriais, administracija, medija, ypatingai klubo vadovybė, mes visą laiką galim pasitikėti vieni kitais. Mes žinom, kad mes nepavėsim vienas kito, kad mes dirbam vienam tikslui, tam pačiam tikslui ir tai padaro tą darbą žymiai lengvesnį.